sveikinimai su pergale, jūsų įspūdžiai po rungtynių. Įspūdžiai dvejopi, nors laimėjom rungtynės, bet iš tų rungtynių, kur neužtenka laimėti šitos rungtynės buvo, tai ypač pati pradžia su labai nepatenkintas pirmą dalim, nes varžovam leidom užsiauginti sparnus, žaidėjai įgavo energijos dėl mūsų klaidų, labai grubių klaidų gynyboj ir turėjom vytis antrą rungtynių dalį. Labai pakankamai tinkamai išėjom su teisingu požiūriu trečią kelnį ir ketvirtam buvo momentas, kai galbūt per anksti pagalvojom, kad taip lengvai ir nueisim. Vis dėlto važovas dar kovojo dėl pergalės ir turėjau laikyti savo pagrindinius žaidėjus aikštelį. Įvardinot tą pasikeitusį požiūrį po ilgosios pertraukos, kokie dar elementai lėmė, kad rungtynėse, kuriuose atsilikinėjot 12 taškų, vėliau sugebėjot ir išsiveršti 12 taškų pirmin? Tai yra fiziškumas. Kiekvienoje situacijoje mes labai elegantiškai gynėmės prieš juos. Tai šitoje vietoje reikia vyriškumo, energijos ir noro kiekvieną situaciją laimėti, kiekvieną centimetrą. Kapitonu tapęs Regimantas Miniotas atrodo, kad per vieną tarpsezonį užaugo kokiais 5 metais. Jūs matote ir tą visą treniruočių procesą ir viską, ar labai netikėtai atrodo tas toks jo kokybės šuolis ir ar galima tikėtis, kad ir toliau jis išlaikys stabilų tokį stulbinantį žaidimą? Džiugu be abejo už Regimantą, jisai iš tų, kur yra ne tik kapitonas, bet ir emocinis lyderis. Šitoj vietoj jisai tikrai naudojasi progą, kad yra mobilus, gali žaisti tiek 5, tiek 4 pozicijoje. Šitoj vietoj tikrai varžovam užduoda daug klaustukų, dėl to turint dar šalia Markisa, kuris visus aplinkui daro geresnius, tikrai Regimantas šitoj vietoj jisai mumis dabar tempia. Tai treneri, visų pirma, jūsų įspūdžiai po rungtynių. Mano įspūdžiai dvejopi. Vienas liūdnas, kad mūsų žmogus iškrito pačioj pirmoj minutėj. Centras vis tik pagrindinis žmogus buvo. Ir kad kaip mus pagavo trečiam kelinėje, antram. Nu, tokius lygiai ant to paties derinio, ten gaudo iš rankų, pro galinę prasiveržė, einam padėti ir išmėto kamuolį. Neturėtų tai būti. Profesionali komanda, mes pabandėm ir taip, arba galų galę žaidėjim, pasakėm, ten su ta pagalba, ne tas turi teip, bet per daug naujokų, kad viską taip suprastų, vis tiek įtampa, aš juos puikiai suprantu. Jie lyg taip pasiryžę, buvo labai gera nuotaika, va, jeigu dabar sakyti apie gerus dalykus, blogas, kad traumą gavo ir kad nesusitvarkėm su tokiais pat deriniais, sakysim, arba kelis kartus kaip apgaudinėjimus. Bet buvo ir geri dalykai, kurie sureagavo, jų nusiteikimas tas toksai, kurie vienas kitam pasakydavo, Elis ten tą, jie taip gražu žiūrėti, Elis kaip žaidė, aš nebuvau matęs, kad jis taip agresyviai, mažulis bėgiotų, tai ir toks viskas normaliai, nu, tiesiog būtų viskas normaliai, būtume išnaudoję jų, būtume neleidę jiem išnaudoti mūsų klaidas, kur mes truputį per nesusipratimą prarazdavom kamuolius, tai jie pelnė ten virš 20, man atrodo, tų taškų po klaidų ir mes patys. Žaidžiam, kad ir su Andy to dideliu žmogum, jis daugiau įpratęs ketvirtų žaist, jie keičiasi ir jisai nesupranta, kad jam reikia nusileisti greičiau, jis vis laik nori išmesti. Popina, nu, reikia mokyti, bet buvo ir gražių dalykų. Pirmame kelinuke komanda pataikė 9 metimus iš žaidimo ir surinko 9 rezultatyvius perdavimus. Tai tas kamuolio judėjimas ir atrodė kaip pagrindinis stimulas labai efektyviam puolimui. O vėliau tas kamuolio judėjimas suprastėjo, ar tai taip pat pasireiškia dėl tos jaučiamos įtampos ir galbūt patirties tokios? Na, jeigu važovoje, sakysim, prie tų derinių ten, kur mums pavykdavo, kur laiku išskirstom tą kamuolį, jie pradėjo dažniau keistis ir neduoti priimti ten, kur mes norim, neleisti toje vietoje priimti. Šitoje vietoje turi pasireikšti, kaip sakyti, individualus meistriškumas arba improvizacija. Nu, jeigu tave varo prie vidurio linijos, tai tu nebebėg to kamuolio priimti. Kamuolys turi eiti nebe tavo kažkam kitam, o tu tiesiog keiti kryptį, tu turėtum būti laisvas. Ateis iš galo padėti, dar vienas perdavimas bus mismečtintas, sakysim, bet neužtenka dar tiek mums.